Gerai, taigi mūsų laukia dabar užduotis. Nežinau, ant kiek sunki, bet... Ai, mes neturim snaiperio. Mes turim šitą šotganą. Gal... Pritupkim. Ja, persistent fighter. Secondary objective. Mes turim vieną čiuvą tenais. Vieną švainį. A, tenais yra papildoma tokia misija. O, jau du. Šūdas. Na, dabar ir jie žino, kad aš esu. Ai, nu. Kaip pasirodo, nukirto mane. A, tai yra ne mane, o tą draugą. Na, aš ką tik sušikau visą tai. Žino ką? Load last checkpoint. Mes bandysim nesugadinti viso to. Pabandysim būt mes geri žmonės. Kaip niekada nesugebam. Kuris ten yra? Nu, įdomu. Aš manau, galiu čia praeiti. Jop. Šūdas, vis tiek nuėmė. Mirk, kekšės. Čia yra snaiperis, Scope Card 98, todėl norėčiau jį vis dėlto pasiimti. Jų ten daugiau yra. Kai šūdas. A, va, tai dar čia yra. Pasirodo, aš nepastebėjau, kad jį bandė jam atlikti egzekuciją jie. Dėl... vokiškų priežasčių. Davai, pataikyk. Prisiminiau, kad čia nėra Sniper Elite, kad galėtum paspausti šiftą, kad sulaikytum kvėpavimą. Tai jo, šiek tiek kitaip. Oh my god! Aš jau žinau, kur jisai yra, ta prasme. Pagaliau. Jesus. Užtruko šiek tiek. Manau, čia jau švaru yra. Ai, ten paprastai kardinės 18. Jo, visus ginklus turiu. Amunicija šitam karui nėra. Ai, 500 metrų bėgti iki to. Nieko, nubėgsim. Įdomu, ko čia yra iš tikrųjų. Atrodo, gana praeista vieta. Oh, no. Mes jums galima užlipti ant lavono, aš karpau aukštėjom. Mes čia nelabai žaisti nebėgti mum. Kas čia žudė? Nu va, man... Tai kas čia nebus žaidime pavykos geros ar blogos tokios, nes tada tai jo, aš gani minusą keliauju. Nors aš buvau... A. Gal Resistance Fire. Žiūrėk, tam panzeris yra. Na savo. Brock, you better be worth it. Boom. Wir werden angegriffen. Ai, mes galim sulėtinti kvėpavimą. Net parodo, kur šausim. A, parmazinau. Skaudėjo tas parmazinimas biški. Kaip aš tokį pramazinau šuvį, eina savo. Nelabai čia gerai, bet jų daug čia yra. Aš tikiuos, tas panzeris nemoka šaudyt. Ir ten su dėl grožio tas tankas. Nepataikiau? O, velnes. Bent jau išnešiau vieną iš tų... Kas vadininkų, man tipo reikia tą area clear padaryti. Va, kuris tai.
Ne, nebandysiu gal, aš tiek švaistau šovinius. Jei jūs prisėdėtų prie kulkos vidžio ten. Ten ar buvo, ne? Kur jūs esat, parazitai? Iš kur klupa čia? Nepagaunu. A va! Irgi man atrodo snaiperis, nes. Na ką, imam dabar. Einam iš arti bandysi paimti jas. Ar man reikia sėsti tanką? Jau, kur esi? Ei. Dabar, a va, čia dar tu čiuvelį yra. Man reikia clear area tą padaryti. O, municija. Užsitaisom. Kur jis yra? Jis užsitikinęs pargi... A, jau nukeliam gerai. Įdomus, visas markeriai jisai yra, tai tas faini. Paunzer Faustas yra? Holy shit. Aš tai man šito prireiks. Ar man reikės išnešti tą tanką? Pės, nukariam. A va, gaidį. Jau švica jūs visus. A va, dar mes Panzer Faustas. Granatų mes turim, nes net granatų nenaudojom. Kur esi? A va! A, šaizė! Toks maždaug pamatė mane, toks jau ne. Bandysiu atsiriboti nuo šito pasaulio, nes aš per daug pavojingas ten buvau pasirodo. Priešas. Ar mano sniper nebeliko? Liko. Gerai, jokių Panzer Faustų man nebereikia. Gerai, einam toliau. Va. Pilna amunicija, gerai. Viską turim. Panzeris ir nuimtas yra. Kaip čia gražu. O dabar dar 500 metrų. Au, šudas jau seivina žaidimą. Kažkas man atrodo bus jau. Kažkaip žuolę pjauna kažkas? Aš jų nematau. Vienas. Antras. Gal vienas nubėgs taip toli. O, nu, nu, nu. Kaip jį mane matomai įdomu. Jeigu aš pagankmai... toli buvau. Reikia šiek tiek išeiti. O. Sniper elite kopija. Pizė. Aha, pataikėjom kokią ranką tik. Kur visi vital hits yra? Čia nukepiau. Na, au. Ai, čia ateina. Aš čia nematau.
Va, kur jisai buvo. Mes galim sėsti šitą? Negalim, velės. Kaip čia faini laukai. Tylėk. Faineri. Šūdas, netyčia pajungo telefoną, ką nereikėjo. Ne to prasme, ką nereikėjo, bet tiesiog jungiau netyčia čiatos ir panašiai. Tuo metu man nereikėjo tiesiog. Reikia čia kažką. Aišku. Du jaučiu, vai. Jie tiesiog nesuvokė šito praėjimo. Ne, nepaimsiu to. Kur man šaudyt reikia, aš nematau. Jesus Christ. Valhekus naudojo pro krūmus šaudo toks. Dar gal bėga. Bet mes galim, negalim pačio patyti. Kurie bėga? Ich werde dich kein zweites Mal warnen. Zeig dich! Kas čia rašo man? Mes galime jas išknisti šiaip. Kur kitas esi? Man nepatinka tokie epic muzikos garsai. Tai nei suteikia motivacijos, nei... Kaip čia daras? Kažkas čia važiuoja? Pamandykim suknis ir tą transportą. Išeis granatą? Aš vienas išknisiu, o tai pavyko. Šūdas. Sugrįvo ne kažką. Matau tave. Kur jis dingo? Ava. CS GO čia nelabai taktikas išėna. Reikia namą infiltruoti savo kažką tokį padaryti. Hitlerio mašiniukas, taip. Ne, aš norėjau granatų šiandien, ne. Ar jis dar nesupranta? Aišku. Kur jie yra? Tie garsai, kai tą patakė, tai ką... You have pain. Maždaug. Ah, yes, I bees. Pick up prisoner transport plan, a. Va, tu gaidyvo. Aš nenoriu paimti daugiau šitų... Branches ordinate the company HQ. I pull F. The HQ is close.
Aš taip ir maniau, kad kažkas pro čia bus. Nope. Nieks negirdė jūsų.